nu ką čia darai, broli? Broli, ką čia darai, tu man trukdai mąstyti apie tą nepakeliamą būties lengvumą. Ieškau tušinuko. Tušinuko? Taip. Mes kažkada turėjom tušinuką, prisimenu. Per paksą rinkimo kampaniją dalina. Ha, davė kiekvienam. Ne, vieną davė. Ką darysi su tuo tušinuku? Sugalvojau, broli. Rašysiu knygą. Apie ką? O, va šito dar nesugalvojau. Bet ką, broliu, ką? Parašytume, ką? Išgarsėtume. Pakviestų į Droskininkus, kaip ten tą, poetinį rudenį, ne? O, niekad nebuvęs Droskininkus, sako, labai gražu. Iš kur čia tu muselių dabar? Tai dar premija kokią gautų mane, apdovanojimą, medalį kokį, vainiką ąžuolų uždėtų, juostą parištų, ne, paplotų. Tai jau čia tavo tikslas gyvenime, ne, broli? Vat aš apie tai, broli, ir samprotauju. Vat taip ir yra. Ir tu supranti, kas yra? Ką, kai broli parašo kažkokį kūrinį, a ne? Tas ir labai populiaru. Nu, pavyzdžiui, pasižiūrėk tie, kur apie baldelius rašė. Ilfa ir Petrovas. Jie nebuvo, broliai. Nu, gerai, gerai. Tikrinu. Va, broliai Karamazovai. O broliai Karamazovai? Tai apie juos rašė, o ne jie rašė. O čiūts. Nu, bet tai, žiūrėk, jeigu galima apie brolius rašyti, tai gali apie mus, brolius Žigaičius tai irgi rašyti. Nu gerai, o broliai Aliukai? Jie muziką parašė, tiksliau neparašė, o sugroja. O broliai Lavilnovičiai? Ai, ne, ne, šitie irgi ne literatatai, šitie literatai. Broliai Gramai? Grimai. Nu, koks skirtumas? Jiegi pasakas kūrė, ne? Nu. Klausyk, broliuk. Kokiu mes galėtume prirašyti, pasakyčiau, ne? Ne, broli, pasakas parašyti mums tikrai nepavyks. Pasakose visada yra trys broliai, o mes tik tai du. Reik rašyti tai, ką visi skaitytų. Reik rašyti taip, kaip Žemaitė. Tačiau omeny turi Julija Žemaitėnė? Nu, tą pačią. Bet tai jinai apie prasigirsus kaimiečius rašė. Broli, siūlau rašyti iš natūros. Pažiūrėk, kaip visi visokias tavo pagalbą žiūri. O mes pradėsim rašyti iš natūros. Nu, kaip yra tapyba iš natūros, tai pradėsim rašyti iš natūros. Nu, pavyzdžiui, aš tau pozuosiu, o tu mane aprašysi. O paskui pasikeisi. Kaip iš natūros ir kaip tu pozuosi? Ir kas tas iš visi yra? O tai bus, aš staigiai nulėksiu į parduotuvę, nusipirksiu alaus bambalį, a girdi, broli, sėdėsiu, gerisiu, o tu stebėsi, kaip aš po biški, po truputį grimstu į tą egzistencijos liūną. Štai, prarasdams paskutinį žmogiškumą orumą likučius, prarasdams visiškai. Grimstu, tu viską prašinėjai, stebi. Supranti, aš grimstu ir po truputį tai pereinu į natiurmortą būseną, tai pereinu. Nu, o po to pasikeisim. Aš rašysiu, o tu gersi bambalį, a ne? Broli, taigi čia ir naujas žanras. Natūrinis bambalizmas. Todėl aš noriu dabar mesti šitą stiklinį. Skardinį stiklinį. Kažkokias laimį neštų. Dar mokykloj, vaikystė, literatūros mokytoja Miniotėnė man sakė, Žymantai, tu durns, bet baisiai talentings. Vo, imk, nulėk, parnešk bambalį, alaus, o aš tuo metu tušinuką paieškosiu. Bėk, broli, da paimsiu rašalą bunkį, jeigu tušinis baigsis. Duk,